klientai įsitikinę, kad nėra blogo laiko skambinti. Klausau, neužsėmus, galiu kalbėti. Taip žmonės įsivaizduoja, bet geriausiai, koks yra mano verslas, žinau aš. Tele 2 verslai, pagal jūs. Labas, čia Aurelijus ir prieš velykinis tiek pinigų. Pradėsiu nuo geros žinios. Nuo šiol tau nereikės laukti savaitgalio, kad pamatytum tiek pinigų ir sužinotum apie savaitės verslo aktualijas. Dabar tiek pinigų rodysime penktadienio popietę, tad po laidos galėsi ramiai keliauti į savaitgalį. Dar vienas dalykas. Primenu, kad vis dar gali apsispręsti, kam skirsi savo 1,2% GPM. Jeigu paremsi mus, skolingi neliksim, nes tavo parama leidžia mums veikti, kurti kokybišką turinį ir imtis kitų didingų dalykų. Užsukį remiu.laisvės.tv ir išsiaiškink, kaip tą padaryti. Na, o dabar prie reikalų. Šįsik jie tokie. Nacionalinės sankcijos rusams ir baltarusiams, Fox News byla, biržų topai ir Elono Musko eksperimentai su Twitterio logotipu. Kai užsienio reikalų ministerija iškėlė mintį, kad Lietuvai reikia įvesti papildomas nacionalinės sankcijas rusams ir baltarusiams, ne visi plojo. Valdantieji stojo mūrų šią idėją, bet opozicija kilnojo antakius. Skvernelis sakė, kad čia tik piarinis išsišokimas, nes net europinių sankcijų pilnai užtikrinti nesugebame, tad bandome užglaistyti situaciją, dangstydamiesi nacionalinėmis. Kaip ten bebūtų, šią savaitę Seimas priėmė specialų įstatymą, kuris numato nacionalines lietuviškas sankcijas Rusijos ir Baltarusijos piliečiams. Nutarta, kad lygiai metus nuo gegužės 3-osios iki kitų metų gegužės 3-osios rusams ir baltarusiams nepavyks taip lengvai gauti Lietuvos vizų, įvežti ukrainietiškų grivinų, o rusai negalės čia atvykti, įsigyti Lietuvoje nekilnojamo turto ir laikinai nebus priimami jų prašymai dėl leidimo gyventi mūsų šalyje. Jei truputį plačiau, tai pagal naują įstatymą išduoti vizas rusams ir baltarusiams bus galima tik tada, kai dėl vizos tarpininkauja Lietuvos užsienio reikalų ministerija. Kitaip tariant, režimo persekiojamiems žmonėms durys į Lietuvą liks atviros, bet karo ir Valodės gerbėjai, norintys apsipirkti Ikėjoje, turės ieškoti kitų variantų. Ir buto rusas Lietuvoje nusipirkti negalės, nebent turi leidimą čia gyventi arba tą butą paveldėjo. Baltarusiams toks draudimas netaikomas. Įtrauktas ir draudimas rusams ir baltarusiams įvežti į Lietuvą ir iš jos išvežti ukrainietiškas grivinas. Paskutiniu metu grinųjų pinigų srautas labai padidėjęs, o grivinos tikėtina suteptos krauju ir atvežtos iš užgrobtų Ukrainos teritorijų, tad šią praktiką norima sustabdyti. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas naują įstatymą visai gyrė ir sakė, kad jo reikia visoje Europos Sąjungoje, o Lietuva dabar kaip kelrodė žvaigždė švies visam žemynui. Socialdemokratas Julius Sabatauskas naujų įstatymų sužavėtas neliko. Sakė, kad sankcijos ne į šalis agresorės nutaikytos, bet į žmonės, nė nesigilinant, kodėl jie pas mus atvyksta. Laurynas Kasčiūnas ir vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė taip pat siūlė rusams ir baltarusiams laikinai nesuteikti Lietuvos pilietybės, bet jų idėja akimirksniu liko nušvilpta liberalų. Reikia nepamiršti, kad dar yra toks dalykas kaip veto. Naujos sankcijos nėra vienodos rusams ir baltarusiams, o tarptautiniu lygmeniu Lietuva laikosi pozicijos, kad už karą Ukrainoje atsakingos abi valstybės. Todėl Gitanas Nausėda įstatymą dar atidžiai patyrinės ir tikėtina ras prie ko prisikabinti. Žinoma, jeigu nebus per daug užimtas pasiaiškinimais apie savo komunistinę praeitį. Užtat Baltarusijos opozicijos lyderė Svetlana Cichanouskaja džiaugiasi, kad Seimas nutarė taikyti skirtingas sankcijas rusams ir baltarusiams. Anot jos, svarbu palaikyti baltarusius, kurie gyvena Lietuvoje ir kovoja už savo tėvynės laisvę. Kas dar naujo agresorių skalpavimo fronte? Pramonininkai šią savaitę pasiūlė uždrausti laikinus leidimus gyventi Lietuvoje turintiems rusams, prekiauti su trečiosiomis šalimis, bet iškart sulaukė kritikos, nes teisiškai tai įgyvendinti būtų nelabai įmanoma. Pramonininkų konfederacijos prezidentas Vidmantas Janulevičius sako, kad rusai Lietuvoje per savo įsteigtas įmones siunčia Kremliui karo pramonėje praverčiančias elektronikos prekes ir reikėtų užkirsti tam kelią. Idėja nors ir gera, bet teisiškai tai įgyvendinti yra misija neįmanoma. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariai sako, kad atsirastų tūkstantis schemų, kaip tokius draudimus apeiti. Tokie reikalai su nacionalinėmis sankcijomis. O ką tu apie jas galvoji? Pritari minčiai, kad rusams ir baltarusiams sankcijos turi būti skirtingos, o gal dėtum lygybės ženklą? Padiskutuojam komentaruose.
Fox News Amerikoje per amžių amžius laikė poziciją tarp žiūrimiausių šalies televizijų, bet tuo pačiu paskui save vilko ir respublikonišką šleifą. Vėliau akivaizdžiai rikiavosi prie Donaldui Trumpui simpatizuojančiųjų. Dabar, kai elektroninio balsavimo įrangą gaminanti ir parduodanti kompanija Dominion Voting Systems padavė Fox News į teismą dėl šmeišto ir melo, Fox News įgauna ir kitą neskaidrios melagienas transliuojančios žiniasklaidos priemonės etiketę. Kitaip tariant, kaip amerikietiška janutinė, tik tūkstantį kartų galingesnė ir įtakingesnė. Istorinė šmeišto byla prieš Fox News bus nagrinėjama balandžio viduryje, o liudyti bus iškviesti Fox News laidų vedėjai ir aukščiausi koncerno vadovai. Net žiniasklaidos magnatas Rupertas Murdochas ir jo šeimos nariai. Nuo ko viskas prasidėjo? 2020-aisiais vyko JAV prezidento rinkimai. Turbūt visi pamena po rinkimų paskleistą žinę apie neva suklastotus balsus, padėjusius laimėti Bidenui. Šią istoriją nusičiupo transliuoti Fox News ir įvairiose laidose skelbė, jog prie balsų klastojimo neva prisidėjo kompanija Dominion, milijonus balsų atėmusi iš Trumpo. 2021-ųjų kovą Dominion kantrybė trūko. Kompanija padavė Fox į teismą dėl šmeišto. Dominion tvirtina, kad Fox News sąmoningai skleidė žinę apie balsų klastojimą, nors ir žinojo, kad tai melas. Abi konfliktuojančios šalys nenusileidžia. Dominion reikalauja daugiau nei $1.5 milijardo žalos atlyginimo, o Fox News aiškina, kad nieko blogo nepadarė. Nieko nešmeižė, tik nušvietė žmonės apie naujienų vertus įvykius, o tokią teisę užtikrina Konstitucijos pirmoji pataisa. Ji garantuoja teisę į spaudos ir žodžio laisvę. Delavero aukštesniojo teismo teisėjas Erikas Deivisas nuramino pareikšdamas, jog prisiekusiesiems nereikės aiškintis, ar Fox News teiginiai apie Dominion yra teisingi ar klaidingi. Anot teisėjo byloje surinkti įrodymai skelbė, jog akivaizdu, kad viskas, ką Fox News 2020-aisiais skelbė apie šią kompaniją, yra melas. Dėl Fox News atsakomybės darbus sprendžiama teisme, tačiau ši istorinė byla stipriai pakenkė kanalo reputacijai. Bylos dokumentai ir elektroniniai laiškai parodė, kad Fox vadovai, laidų vedėjai ir prodiuseriai patys netikėjo savo skleidžiamais teiginiais, tačiau vis tiek varė savo. Na, reitingai, konkurencija, pinigai, viską paaiškina. Jei jau čia dirbi, turi paklusti, o jei priešinsiesi, gresia Abby Grosberg likimas. Abby atleista Fox News prodiuserė praeito mėnesio pabaigoje padavusi savo darbovietę į teismą už tai, kad buvo verčiama duoti melagingus parodymus apie Dominion. Aha, teisingai išgirdai, būna ir taip. Did the Fox lawyers attempt to intimidate you, harass you, push you to say things that were not true? Oh, 100% they did, yeah. And I realized that the answers that they wanted me to say were putting me in a very vulnerable position to be the company's scapegoat. Ir daugiau pikantiškų dalykų apie darbą Fox News papasakojo, jei įdomu, pažiūrėk pilną interviu. Kaip viskas išsispręs dar pamatysime, bet byloje jau buvo surinkta daugybė įrodymų atskleidžiančių, kad Fox News yra dešinioji pelno mašina, kuriai trūksta elementariausios žurnalistinės etikos ir kuri dėl verslo yra pasirengusi skleisti nepagrįstas rinkimų sąmokslo teorijas. Na, kadangi pavasaris, tai metas žaliuojantiems pavasariškiems biržų topams. Pasižiūrėkime, koks praėjęs mėnuo buvo akcijų indeksams. Stambiausias Amerikos pramonės kompanijos apjungiantis Dow Jones Industrial Average kova pabrango beveik 3%. 500 pirmaujančių jungtinių valstijų kompanijų atspindintis S&P 500 indeksas kova šoktelėjo 4%. Technologijų sektoriaus būklė indikuojančiam Nasdaq indeksui sekėsi dar geriau. Per mėnesį jis užaugo net 6,5%. Johnson & Johnson pasiūlė sumokėti beveik $9 milijardų kompensacijas tūkstančiam žmonių, padavusių bendrovei teismą dėl kūdikių pudros, kurioje aptikta kenksmingų elementų. Tai būtų vienas didžiausių visų laikų susitarimų dėl atsakomybės už gaminius. Po šios žinios trečiadienį kompanijos akcijos pabrango 4,5%. Elonui Muskui pakeitus Twitter logotipą į kriptovaliutos Dogecoin simbolį Shibu Inu veislės šunį, Dogecoin valiuta pirmadienį vienu metu buvo pabrangusi beveik 33%. Bet daugiau apie Elono pokštus kitoje žinutėje. Netikiu, kad kada nors sulauksime tokios savaitės, kai Elonas Muskas tiesiog tyliai, ramiai pasėdės nieko nepridirbęs, neprišnekėjęs ir nepripaustinės. Jeigu kada nors taip nutiks, jei bent savaitę iš Elono nieko nesigirdės ir bus ramu,
Pažadu, nusiskusiu galvą plikai ir aš visiškai rimtai. Nes tokių dienų niekada nesulauksime. Ši savaitė neišimtis. Internetas sūžė. Ilonas be jokio įspėjimo pakeitė Twitterio logotipą į Shibu Inu veislės šuniuką, tai yra savo mėgstamos kriptovaliutos Dogecoin logotipą. Panašu, kad Masko juokeliams Twitterio įrašuose vietos jau nepakanka. Savo šmeištiems sąmojams milijardierius dabar gali pasitelkti ir visą platformos dizainą. Kai kriptorinkoje paskutiniu metu tvyro laidotuvių nuotaikos, ši netikėta žinia vilties nepraradusius kripto entuziastus užkūrė. Dogecoin kriptovaliuta, kaip jau sakiau, vienu metu buvo pabrangusi beveik 33%. Iloną jau seniai galima vadinti Dogecoin evangeliku. Šuniuko logotipu pasipuošusią kriptovaliutą jis reklamavo ir per Twitterį, ir dalyvaudamas įvairiose laidose. Dogecoin kriptorinkoje 2013-aisiais atsirado kaip pokštas, norint pašiepti rimtasias kriptovaliutas – Bitcoiną ar, pavyzdžiui, Etherį. O Maskui pokštai patinka. Apie Twitterio dizaino pokyčius Ilonas nedaug žodžiavo. Tiesiog pasidalino senų screenshotų, kai įsigijęs Twitterį susirašinėjo su vienu vartotoju, kuris juokais pasiūlė mėlynąjį paukštelį pakeisti Shiba Inu šuniuku. Milijardieriui, aišku, tai pasirodė labai šmaikštu. Žinoma, esama ir netokios šmaikščios istorijos pusės. Kripto investuotojai pateikė Maskui 258 milijardų dolerių vertės ieškinį ir milijardierius yra kaltinamas tuo, kad tyčia iš putė Dogecoin kainą, pasinaudodamas savo autoritetu ir žinomumu, o vėliau leido šiai kriptovaliutai subirėti. Ieškinyje teigiama, kad Ilonas pasinaudojo savo kaip turtingiausio pasaulio žmogaus piedestalu, kad valdytų Dogecoin piramidės schemą ir ją manipuliuotų. Prieš savaitę milijardierius paprašė teisėjo šį ieškinį atmesti, o Masko advokatai ieškinį vadino fikcija, remdamėsi tuo, kad kiekvienas gali rašyti ir vapėti, ką tik panorėjęs, ir niekas neuždrauž žmogui socialiniuose tinkluose dalintis juokeliais apie realiai egzistuojančią legalią kriptovaliutą. Panašu, kad Twitterio logotipo metamorfozė yra Ilono Masko bandymas patrolinti jam mestą ieškinį. Juk kai tau priklauso visas pasaulis, gali daryti, ką panorėjęs. Vakar Twitterio logotipas buvo šuniukas, šiandien jau vėl sugrįžo paukščiukas, o poryt gal bus kačiukas, po mėnesio, žiūrėk, gal ir Donaldo Trumpo veidelį pamatysime. Blitz naujienos. Vyriausybė trečiadienį pritarė siūlymų įvesti laikiną bankų solidarumo įnašą, kurio lėšos apie 410 milijonų eurų būtų skirtos karinio mobilumo ir infrastruktūros projektams. Teismas nepritarė Rusijos grupės Polair netiesiogiai valdomos vienintelės Baltijos šalyse šaldytuvų gamintojos snaigės restruktūrizavimo planui. Įmonei vadovaujantis Mindaugas Sologubas sako, kad daugiau nei pusšimtį metų veikiančios bendrovės nebeliks. Valstybės kontroliuojama Ignitis grupė iš City Bank pasiskolino 100 milijonų eurų. Paskola bus naudojama apyvartinio kapitalo poreikiams. 12 mėnesių trukmės paskolos sutartis su City Bank Londono padaliniu nenumato papildomų įsipareigojimų įvykdymą užtikrinančių priemonių. Šveicarijos prokurorai pradėjo tyrimą dėl banko UBS planuojamo Credit Suisse perėmimo. Prokurorai nurodė, kad sieks susidaryti bendrą vaizdą apie daugelį įvykių susijusių su Credit Suisse žlugimu. Japonija rusišką naftą perka už didesnį nei 60 dolerių už barelį kainą. Dėl viršutinės kainos ribos jį buvo susitarusi su vakarų sąjungininkais, bet Jungtinių valstybių taikoma išimtis leido ją peržengti. Japonijos energetiniai poreikiai labai priklauso nuo importo, o rusiškos energijos importas į Japoniją yra santykinai nedidelis. Šiandien tiek pinigų. Nepamiršk apsispręsti, kam skirsi savo 1,2 procento GPM. Žino, kad visada paramą gali skirti Laisvės televizijai. Gražių tau švenčių, tvirtų kiaušinių, o komentaruose parašyk, kaip vertini naujas nacionalines sankcijas rusams ir baltarusiams. Ar gerai, kad jiems taikomos sankcijos yra skirtingos, o gal reikėtų dėti lygybės ženklą. Laukiu komentarų, o tu įsijung tiek pinigų po savaitės, aš sakau iki.